reikės cukraus, maistinių dažų, kokių tu nori spalvų. Tada tau reikės pagaliukų, cukraus ir vandens. Viskas. Jums reikės 3 stiklinių pilnų cukraus. Vienos stiklinės pilnos vandens. Jūs jau turite šitą pagaliuką ir pasigaminkite tokį kaip ir rutuliuką su skylute. Tada jį permaukite taip pat ir tada įdėkite taip. Ir taip visus. Ir laukite nuo 1 savaitės iki 3 savaičių. Jūsų kristalas turėtų atrodyti taip.